šiandien labai gražiai atrodai. Tau kažkas atsitiko, tu kažkokia nusiminus atrodai? Šiek tiek nuliūdus. Na, klausyk, jeigu aš tave kažkaip per daug spaudžiu, tai tu pasakyk man. Oi, tu apsukai man galvą. Tu man ir sukai, bet mano mintis dabar kitur. Aš likau be darbo. Mažiukai, kam tau tas darbas reikalingas? Aš tavim pasirūpinsiu, aš viską dėl tavęs padarysiu. Nori, aš babkiam kelią nuklosiu. Bet juk pramogono žlugo ir tau ne piragai. Niekas čia nežlugo. Čia yra verslas, o aš pasielgiau kaip verslininkas. Aš specialiai apnuodėjau tą praną pramagoną, kad jį patraukti iš verslo. Spranti? O kas tau už to? Kaip tai kas man iš to? Pagal tą patį receptą aš sudarysiu savo liniją ir verslas bus mano. O pranas tuo metu bus kalėjime. Bet mažiukai, nebijok tavim, tai aš tikrai pasirūpinsiu. Eime. Kur? Į svajonių šalį. O tu greitai te? O! Užsimerk. O ką mes čia klavišto žaisiu? Ne, gaidį be sąmonė. Tai čia, Fede, tas tavo auksu dengtas varpas? Skambėjo kaip auksinis. Nu, labai jau panašu ir atlankė. Žinai ką, Fede, išmesim tojo per varpinės langą. Gal ir dar geriau, įkalčių neliks. Atrodys, kad žvalgėsi po apylinkės ir pats iškrito. Ne, vyrai, ne, prašau, vyrai, tik ne per langą. Nu, kaip čia atrodys? Žiūrėkit. Kuponautai, valinkit nuo varpo. O jūs čia kas tokie? Paklausykit, čia mūsų varpas. Educhai, šitas daiktas yra mūsų. Kunigėlis leido. Nu jau varpo, tai aš jums netiduosiu. Čia yra mūsų grobis. Klausykit, valinkit. Nu kam jums tos problemos? Ženim galvą suknežinsiu. Kam to reikia? Kam tas kraujas? Klausykit, berniukai, čia yra mūsų varpas. Aišku tau ar ne? Kaip sakei? Ką? Pasigirdo ar kažką sakei? Nieko. Nu, matai, kaip gerai. Pasirodo, mokam, kaip žmonės susitarti. Ha? Tai va, mes dabar važiuosim, o jūs valinat. Iki. Ate. Eina šit. Tai ką dabar leisim, kad tą varpį nusivežt? Nu, tai ką tu siūlai dabar daryt? Nieko nesuprantu. Tai kur jie? Nors vienas. Kas čia? Ai, paleis! Na, kaip žiedą radai? Nėra ten jokio žiedo, Zuzana. Nu, kaip nėra? Taigi prosto nėra žiedas. Kaip nėra? Nėra. Žiedo upėj nėra. Ten yra kažkas. Tu vaiduoklis tiki. Ai, jau, kokie vaiduokliai. Upėj yra kažkas paranormalaus. Žiedo ten nėra. Aik, prigulk. Prostatą peršalai dėl to ar vaidentis pradėjo. Aik, prigulk. Skaistutė, padaryk tevelių ir batėlius, peršalo prostatą. Tai kaip mes dabar gražinsim Leonidui skolą?
Ko tu sėdi toks ramus? Mes varpo neturim. Ko tu čia isterikuoji? Turime tą varpą. Padėlką mes turim ir tą kabo bažnyčiai. Bažnyčiai kabo ratlankis. Nesupratau. Nesupratau. Tik mes originalą pasėmėm į fūrą, o tą padėlką pakabinom bažnyčiai, taip? Iš pradžių buvo taip, bet paskui aš pagalvojau naktį, kad originalą reikia pakabinti atgal į varpinę, o padėlką parduoti. Iš vis mes tas padėlkas galim pardavinėti. Tai ką tu galvoji, kad kolekcionierius neatskirs, kur originalas, o kur padėlka? Klausyk, kaip tu nesupranti. Taigi žiūrėk, ateina prekeivis, mes jam parodom originalą. O kai reikia parduoti, parduodam padėlką. Nu, mano draugelis vienas taip Anglijoje daro, lietuviam telefonus pardavinėja. Atsit va, parodo originalą, bet kai reikia dėti dėžutę, pup, šokolado ir viskas. Tu debilas. Ir genijus. Va, va, pakariau. Užpiriuoju atsitgai. Taip, Janiutė, lankymo valandos yra nuo 12 iki 6. Nuo 12? Taip. Dabar nuo pirmadienio iki penktadienio. Jį nespėjau. Tik tai klausyk. Pirmadienio. Kai tu eisi pas mane barzdą užsidenk, aš gyvensiu tarp vyrų, žinu, gali netaip suprasti. Tai gerai, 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 gerai. Nu, nu gerai, a ką pavalgyti, paduoti? Jo. Atnešk lašinių. Lašinių, aha. Jo, įda. Lašinių. Atnešk. Įda džiovinto žuvies. Džiovinto žuvies. Nu, bet tu klausyk, nu, užsakymus duoti, kai koks ponas, nu. Jeni, čia kalėjimas. Čia ne šiaip savo. Ten žuvies diena bus, o ką aš valgysiu per žuvies dieną. Nu, jo, bendrai. Jo. Gerai, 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 neįsi turgu, gerai. O ką dar? Diena. Parūkyti atnešk. Diena, ne? Aha. Kiek pakeliu? Pakeliu. Nu, kiek? Kiek tilps? Ai, nu jo, gerai. Pakeliu cigarečių. Į maldą knygę atnešk. Baik. Manau, kad jau laikas. Tamsio toks būsit. Garbė Jėzui Kristui. Dievas Ignacas. O kas tamsta būsi? Senam žinatėsi klebonas Zakristijonas Ferdinandas. Ai, sutana taim žinatėsi klebonėlis. Nu, kad nečaltų, kol jūsų laukiam. Kur taip ilgai užtrukot? Piligriminiai kelioniai. Bet dabar aš čia. Aš patarnausiu, tarnausiu. Kavos arbatos? Ką? Nu, aš einu. Zuzana. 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 Ai, Jėzus, man. Jėzus, Marija. Jėzus, Marija. Šmėklas. Šmėklas. Išnykit. Išnykit. Prisipažįstu. Aš prisipažįstu. Aš nužodžiau įgaliotinį. Zuzanus užpavydėjau ir nužodžiau. Išnykit. Aš prisipažįstu plaktanosi. Aš į Nemuną įmečiau. Aš prisipažįstu. Tik išnykit. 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 Ne. Psichopatė tu. Nu ką. Štai ir pakliuvai į stirniuko rankas, briedžiuk. Stok, duok rankas. Esi sulaikomas už pabėgimą iš kalėjimo ir pasikėsinimą nužudyti. Rankas. Kaip tu? Ašgi tave pasmaugiau. Senovės kinų kvepavimo sulaikymo metodika. Šiaip 8 minutės mano rekordas. Aš 10 metų treniravaus. O tu? Ašgi tavo lavoną į Nemuną. Ja, girtas buvau ir komai. Gerai, kad Artušikas iš Nemuno ištraukė. Rankas. Nu? Nu, jis užikai mano paramagoną. Nu. Aš tiek dirbau, tiek stengiaus savo tą gerą vardą išlaikyti. O tu pamė ir apnuodėjai man tą ingredientą. O tai prie ko čia aš? Ką aš padariau? O nieko nepadarėjai, ne? Jeigu ką, tai mes įrodymų turim. Va. Aš specialiai apnuodėjau tą praną pramagoną, kad jį patraukti iš verslo. Ir verslas bus mano. O pranas tuo metu pus kalėjime. Aha. Va.
Nu ir ką? Ir ką, ką dabar? Nu ką, nieko. Arba tu palieki mane ramybėj, arba šitas įrašas atsidurs ten, kur reikia. O dabar tu rinkis. Labą dieną. Labas, Brunai. Sakau, gražus ūsiukai, mačiute. Gal papietaujam kada ką? Brunai. Nekreip dėmesį. Svalačiukai. Žiūrėk, Leonidą veda. Aha, ir plaktanosis ten. Tai jeigu Leonidą sodina į kalėjimą, plaktanosis gyvas, tai gaunasi mes niekam nebeskolingi. Tiksliai. Nu, tai ko čia dabar susiraukęs, kaip rytinis gaidys, ką? Tu nors padėkotum? Kam padėkot? Mums. A, nu taip, jo, jo, gerai, ačiū, moteris. Bet kas iš to, ką? Vis tiek, pramagonų verslas sugadintas, vis, nu kas, kas belieka, ką? Vėl skurdas, alkoholis, jo, konfliktai su tavim. Nu tai gal geriau jau konfliktai su manim, negu kalėjimas su recidivistais? Jo, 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 petardai, jo. Nu taip, taip, nu, taip tu teisi. O kas dėl verslo, tai tavo ingredientas visai buvo nenuodingas, tik jį galėjai pilti ne tik į alkoholį. Tu kur dar pilt? Nu, nebent į Nemuną, kad mašalus išnaikinti, ne? Pasirodė, kad ingredientas visai nenuodingas, o atvirkščiai netgi gydomasis. Ei, iš kur tu žinai? O kai tu davėjai Borisą, aš paėmiau ir ištyriau ir paaiškėjo, kad jis turi gydomųjų savybių. Dėl to nebūdavo pagirių ir poveikis būdavo linksmas. O tu girdi? Tai kur jį pilt? Zuzė. Eik iš čia, aš neturiu laiko. Artūras grįžo, visą naktį nemiegojau. Nu ir gerai, nu ir toliau nemiegok. Aš šiandien esu reikalu. Tu pamenė, sakėjai, reikia čia šulinį iškasti, kad iki mineralinį dasikasti. Nu. Nu, nu. Tai, žinok, aš galvoju mesti pramagonų biznį, pradėti vandens biznį. Mineralinį. Sak, šiais laikais iš vandens galim daug daugiau pragyventi, negu kad iš šnapšės. Zuzė, eis į dalį. Pinigų daug ir jokio streso. Gaisrių kaimelis kažkada garsėjo savo pramogonu, taip pat moterimi, kuri perėjo lėktuvų keleivių išmatų kamerai. Dabar greičiausiai taps labiausiai ekonomiškai išsivysčiusių kaimo vietovių Europoje. Kaimo žmonės išsigrėžė gręžinį ir pradėjo pardavinėti nuostabų mineralinį vandenį su gydomosiomis savybėmis. Prie monimineral prekybos dirba visas kaimas. Žmonės pramoto... Prada, kodėl tu šitą mineralinį monimineral pavadinai, a? Monimineral. Nu, ką žinoma. Gerai skamba, jį pavadinau. Nu, va, monimineral. Nu, palauk, tai tik tai pramagoną daryti, tu pavadinai, nu, to pramagonu? Nu. Nu, tai tavo vardo pradžia. Nu, aš negaliu viską savo vardu vadinti, nu, pagalvok, kažkaip kitaip, nu, man visai patiko gerai skamba. Nu, nu kodėl, pavyzdžiui, negali pavadinti Janį mineral, kaip gražiai skamba? Nu, jėzum, atstok, nu, nu, koks atskirtams, nu. A koks mūsų vaistininkės vardas yra, a? Nežinau. Aš jau dabar pamišęs būsiu. Nu, kaip tu dabar pamišęs būsiu, kaip tu čia dabar? Nu, nežinau, neatsimenu. O kaip tu čia staigiai pamiršai? Monika? Nu, nu jo, jo, teisingai, Monika. Nu. A mineralis? Moni. Mineral. Jėzau, pat, nu, atstok, nu, kas, ot, ot prikyba, šeškas barzdotas, nu. Ko prilipai dabar, nu? Nu, pavadinau, ne pavadinau, nu, o prilipai. Čia tu padlo esi, tu čia jos garbiai paimi ir pavadinai. Prie ko čia jos, ei, tu padla, nu, ko čia priskretai, nu? Čia aš padla, ne? Aišku. Tai čia tu padlas. Ei, tu digusi šeškas. Tu pasižiūrėk, kad čia paėmė, tu jos vardu pavadinai. Klausyk, barzdyla, tu nepasiskirti. Čia, ne, moni mineral. Koks tas, čia tu, kuris neįdai, nesąmonė. Kaip gaila, kad turi išvažiuoti.
Nepyk, Zuzuliukai, pasauliui reikia tokio specialisto kaip aš. O tai negalėtum tu apmokymų per Skype'ą kaip nors padėstyti? Nu ką tu šnekinu, tai kokie apmokymai per Skype'ą? Kitas dalykas, aš ir pats mėliau tose gaisriuose pasilikčiau. Bet pati supranti. Kada man tavęs laukti? Nu ką žinau. Iš pradžių mano seminaras yra Afganistane, paskui Kambodžoje, paskui Vietnamas, paskui Naujoji Zelandija, Australija, Graikija, Mongolija, ką žinau. O tai kas saugos gaisrius, kas saugos mane? Gaisrius saugos patikimas žmogus, įgaliotinis, plaktanosis. Plaktanosis? Taip. Pats asmeniškai apmokiau įvairių savo visų metodikų, deduktikų ir taktikų ir didaktikų. Žodžiu, viskas bus gerai. Paprašiau, kad asmeniškai tavo trobelę saugotų labiau negu visas kitas trobelės. Mano trobelė labiau negu visas trobelės? Taip, Zuzana, į tavo kiemą neįeis joks kitas vyras. Nu, aišku, išskyrus mane. Taigi tu grįši negreit. Zuzuliukai, nu baig, nu tas 15 metų prabės kaip viena akimirka. Mes su tavim sutiksim žilagalvę senatvę. Kartu. Dabar nepyk, Zuzana, pareiga, šaukia, nauji iššūkiai ir didvyriški poilgiai. Ate, Zuzana. Ate. Ate. Ne, nu 15 metų, tai aš be vyro tikrai čia nesėdėsiu. Ką vieną, dvi savaitės paliūdžiu ir paskui nauji Zuzanos nuotykiai. Dabar arba niekada. Tai dabar. Gerai, tada aš varau slėptuvę, atvarau fūrą su varpu, parduodam tą varpą ir baronį šiandien grįžtami. Klausyk, o gal nereikia? Nereikia ko? Nu, ta prasme, mes niekam neskolingi, niekas mūsų neieško. Nežinau, aš prie to kaimo kaip ir pripratau. Aš irgi pripratau prie to kaimo, bet negalim dabar susimyšti. Mums reikia kažkaip suktis, pinigų, mums reikia kažkokių perspektyvų, dar kažko. O čia viso to nėra. Ne, tai aš suprantu, bet nu, čia kažkaip tas šaknis įleidau. Taip, nu, fainai, grinas oras, karvės, arkliai. Gerai, tu kaip nori, tu pasilik, aš varau iš čia. Vyrai, gavau laišką. Geros naujienos, pasiūtusiai geros. Prisimenat? Kai aš jums sakiau, kad šitoje teritorijoje, kurią turėjot saugot, spa centrą atidarys, prisimenat? Gal ir prisimenam, o gal ir ne. O ką? O jūs nenorėjot tikėti. Projektą patvirtino. Įsivaizduojat, dabar mes būsim mandresni už pačius druskininkus, o taip. Nu, tai ką, tai sveikinu jūs, bet žinokit, mes važiuojame iš čia. Kaip tai važiuojat? Na, taip, mūsų dienos kaime suskaičiuotas. Kokiam kaime, vyrai? Čia tuoj bus 5 žvaigždučių kurortas. Bet to, jeigu jūs išvažiuosit, tai kas valdys pat centrą? Tai jūs mums siūlo darbą. Vyrai, tai negi jūs neprisimintat, aš jums jau seniai pažadėjau. Kai tik atidarys centrai, jūs būsit valdytojai centro su skandinaviškom algom. Na tai kaip, neprisimintat? O dabar aš kažką prisimenu. Aha, man irgi migla jau praeina. Na tai kaip, vyrai, a? Sutinkat, projektą pasirašysit. Jo, mes dar padarom vieną gerą darbą ir tada tiesiu taikymu pas jūs. Puiku, vyrai. Puiku, iki, aš bėgu.